Pirmą kartą baltų gentis bandė krikštyti kristonių vyskupas misionierius Vaitiekus Adalbertas, kuris savo krauju 997 metais sumokėjo už amžiais baltų žemėje nusistovėjusios tvarkos nepaisimą. Toks pat likimas laukia ir kitų. Tūkstantis 2008 metais pagonių krikštyti išvyko kitas kristonių misionierius Brunonas Bonifacas iš Kverfurto. Jis, pakrikštijęs Pečenegus, pakeliui užsuko į Kijevo Rusią, kur gavęs kunigaikščio Vladimiro palydą, žiemai prasidėjus iškeliavo Prūson. Jų kelionė buvo sunki ir tolima. Tūkstantis 2009 metų pradžioje pagaliau Brunonas pasiekė Prūsą ir ten valdžiusio karaliaus Netimero valdas. Atvykęs į Netimero pilį, Brunonas pasiprašė priimamas pas karalių, sekėsi atkeliavęs iš labai toli taikiais tikslais ir atnešęs karaliui gerąją naujieną. Jis buvo priimtas ir nuvesdintas pas valdovą. Atvykęs pas Netimerą, vyskupas pradėjo kalbą. Netimerui siūlė tapti pirmuoju, kuris pradės Jėzaus žodžių plitimą šiame Dievo užmirštame krašte. Naujasis tikėjimas yra didi valdžia ir šiame, ir pomirtinėme gyvenime. Brunonas aiškino kristonių tikėjimo pranašumą, niekino stabmeldystę ir pagonių dievus, aiškino jų bejėgiškumą prieš Dievo galybę. Tai išklausęs, Netimeras įsakė jam įrodyti savo tikėjimo pranašumą ugnimi. Jam reikėsia pereiti per didį laužą nepaliestam liepsnos, kitu atveju Brunonui teksė sumokėti gyvybę už melagystę. Kitą dieną pamiškėje buvo sukrautas didžiulis laužas. Visi laukė tos akimirkos, kada Brunonas pradės eiti per ugnį ir ar jis ją pereis. Kai ugnis įsiliepsnojo, karalius įsakė vyskupui nepaliestam liepsnos pereiti per ugnį. Netimeras su nuostaba stebėjo, kaip jis pradėjo eiti per laužą. Didžiai nustebo, kai Brunonas net vidury laužo, kur buvo kaitriausia ugnis, vis stebėjo, o jo drabužiai niekiek neliepsnojo. Brunonas perėjo per laužą liepsnos nepaliestas, tad karalius išvydęs Brunono Dievo galybę, giliai tikėjo ir puolė ant kelių prašydamas atleidimo bei Dievo malonės. Tačiau Netimero jaunesnysis brolis ėmė karaliui įrodinėti, jog visa tai yra klasta ir iš anksto sumanyta apgavystė.
Tai girdėdamas, Brunonas pareiškė, kad tokios kalbos yra šventvagystė ir už tai karalius gali užsitraukti Dievo rūstybę ir daugybę nelaimių. Netimeras, pabijojęs užsitraukti naujojo Dievo prakeiksmą, bandė brolį sudrausminti, bet jaunėlis laikėsi savo nuomonės. Tad karalius įsakė jį nužudyti. Netimeras su savo artimaisiais ir visa bendruomenė apsikrikštijo. Tuo tarpu Netimero vyresnysis brolis Zebedenas buvo išvykęs medžioklin ir nieko nežinojo nei apie jaunėlio brolio nužudymą, nei apie Netimero krikštą. Jis su savo vyrais vakarojo stovykloje po medžioklės ir taip jie būtų vakaroję iki nakties. Netikėtai jų stovyklai pasirodė vienas iš jaunėlio brolio vyrų. Atskubėjęs pas Zebedeną, jis pranešė, kas nutikė pilyje, apie Netimero krikštą ir apie jo jaunėlio brolio mirtį, ir kad dėl to kaltas svetimšalis Brunonas. Zebedenas nutarė atkeršyti Brunonui ir su visais vyrais greit išsiruošė kristonių medžioklin. Zebedenas Lietuvos Rusios paribyje pasivijo atėjūnus ir su vyrais pastojo jiems kelią. Vyskupas suprato, kad tai nekrikštytis atskubėję pagonis ir kad tai gali būti jo misijos pabaiga. Zebedeno vyrai ėmėsi darbo, tuo tarpu jis pats liko akis į akį su Brunonu. Vyskupas, supratęs, kad jo gyvenimas baigėsi, ėmė uoliai melstis Dievo pasigailėjimo ir malonės kitame gyvenime. Zebedenui tai buvo nė motais. Žinojo, kad Brunonas kaltas dėl brolio mirties ir tą skriaudą galima nuplauti tik krauju. Visi iki vieno Bonifaco palydovai buvo išžudyti ir pakarti. Taip baigėsi dar viena kristonių misija į Baltų kraštą.